Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis mes šiandieną keliamės į Alytų, kur netrukus prasidės dar vienerios šio sezono rungtynės. Šeimininkė Alytaus Dzūkija priima svečius iš Panevėžio Lietkabelis. Eta, Aranitovičius, Frumanavičius, Frajus ir Lukauskis. Toks Dzūkijos penketukas. Na, be abejo, iš apačios per užtvaras bando eiti Alytiškiai, o čia Gagičius naudojasi erdvėmis. Dabar Aranitovičius perima kamuolį. Su Furmanavičiumi ir Justas Furmanavičius iš viršaus. Iš toli atakavo du kartus. Europos taurės iki pataikyti nepavyko nė karto. Niukirkas Drasko Lietkabelį išstatė automatiškai žemesnį penketą su Gabrieliumi Maldūnu vidurio polėjo pozicijoje. Niukirkas išsilaiko ore ir na, jo metimo Orelikas tiek Kalaidzakis ten produktyviau. Žaidžiau žaukštaugį, tačiau čia Adamas Lapeta. 10,6 taško. Įmeta varžovai Lietkabelį, čia Gagičius, kokį perdavimą dabar. Lietkabelio gynyba veikia pagirtinai, kol buvo pramiegota šiek tiek Aranitovičius, tačiau jis nepataiko, Kalaidzakis tranzicijoje 2 graiko taškai. Furmanavičius netrukus bus aikštėje, o Niukirkas vėl žaidžia iki galo. Dzūkijai pelnyti nepavyksta. Maldūnas. Furmanavičiui be abejo sunku prieš Gabrielį. Ir abejoju, ar šiandien priekaištų savo auklėtinėms dėl kovingumo gali turėti Nenadas Šanakas. Užsiveikti. Dabar Furmanavičius iš priekio ginasi prieš Berzinį, o Vaidas Šepukaitis neapsigina prieš Maldūną. Ir Zigmantavičius. Lapeta nebando centruoti ten prieš Berzinį, tiksliau negauti. Dabar tam kamuolio Karolis Giedraitis blokuoja Martynas. Na, Lietuvos krepšinio lygoje lauks akistata su Šiauliais. Džordžio Gagičius. Dar kartą apsigina Lietkabelis, Radičevičius ir du taškai su pražanga. Trečiausias Dzūkijo žaidėjas, jį reikia prižiūrėti didžiausiai. Frajus iš trijų taškų zonos. Sezono, net ne sezono, karjeros rezultato Lietkabelyje nerengė vis tik paskutinio išpolio Panevėžio klubas. 76-65 galutinis rungtynių rezultatas.